manau, kad mes turime kurti darną. Mes turime atkurti protėvių pradėtas tradicijas. Man jos yra labai, labai brangios. Mums nieko nereikia išsigalvoti. Mums nieko nereikia moderninti. Mes viską turime. Labai mažai tautų liko, kurios turi tokias senas kalendorinės šventes, ne tik šitą, aš kitų neminėsiu šiandien, bet ypač rasos šventė turi labai, kaip aš jau kiek spėjau paminėti, o kiek dar nespėjau, turi labai senus papročius. Todėl mes turime išlaikyti tuos senuosius papročius. Man pačiai labiausiai patinka kupoliauti. Man labai patinka iš vakaro. Aš vakar vaikščiojau po pievas, po laukus, rinkau rugiagėlės, iš jų susipyniau vainikas. Tai yra toks malonumas būti toj vasaros gražume, tam pačiam grožybėje, kada saulutė pakilusi, tokia maloninga. Mums tokia, tiek daug mums duoda dosnumo, tiek daug mums duoda šilumos, tiek daug duoda mums meilės. Ir ta meilės pasaulėjauta, kaip tik pasireiškia va rasos šventėje, sukant kupolinių ratelį pasireiškia, ar prie aukuro susikaupus kokią giesmę gėdą sutartinę, ar apeinant vartus, ar prausintis ryto rasa. Tai ne vienoje šventėje, tai yra pats gražiausias metas. Tai du to man tos visa šventė yra ypač kupoliavimas, yra turbūt pats mieliausias ir pačiai savo rankom važiuoti per pievas, eiti, susiskinti, susipinti, laukti būrėjos, kad išburtų ir tada jau kitiems suteikti tą džiaugsmą. Protėviai kalendorinė šventės šventė pagal saulės ratą danguje. Taigi šiandien mes ir turime astronominę vasarą. Šiandien yra kaip tik saulė užkopusi į patį aukščiausią į dangaus kalną. Ir tai yra vadinama vasaros solsticija, saulėgrįža, vasaros saulėgrįža. Ir todėl, kad labai tinka, šis metas tai yra pati ilgiausia diena, pati trumpiausia metų naktis, labai tinka švęsti pačią seniausią, iškiliausią, kaip profesorius Klimka sako, išlikusią lietuvišką prosenovinę šventę, rasas arba kupolinės. O pavadinimai rasos arba kupolinės, tiek kupolė, yra visi suvešėję, suklestėję žolynai. Tai yra pati augalyje pasiekusi brandą. Visa augalyje yra pasiekusi savo aukščiausią tašką. Reikia vaistažolės rinkti iki raso švenčių, kaip tik iki šių dienų. Tada, sako, jos būna pačios gyvybingiausios. Ir labai daug burtų atliksime būrimų, kaip tik šioje raso šventėje su augalyje, su augalais. Tai yra, susiskinti reikia iš 9 laukų, vat kupolė, šį kartą neturiu ten padėtą toliau mano kupolė. Ir reiškia eiti pas būrėjas, pas mus bus būrėjas, kurios išmano žolynų prasme, reikšme ir galės paaiškinti, ką tai reiškia. Šitie surinkti žolynai iš 9 laukų reikia rinkti, reikia neskubant, su nieko nekalbant, susikaupus. Tada reiškia mums tarybiniais laikais šitą šventę pradėjo švęsti romuviečiai, žygeiviai dar 1967 metais Kernavėje. Joną Trinkūną reikia paminėti, kuris buvo to šventės pradininkas. Ir toje pievoje, Nėries pievoje, vaikščiodavo tikroji žiniuonė, tikroji ragana Eugenija Šimkūnaitė, kuri ir man būrė, kai aš buvau dar jauna studentė. Taigi aš laikausi tų pačių seniausių tradicijų, lygiai taip pat bus daroma ir ši čia mūsų Verkių parke. Tada iš tų žolynų pinami vainikai. O su vainikais atliekama labai daug magiškų veiksmų. Vainikai bus mėtomi į šakotą kartį kupolę, kuri čia stovi papuošta žolynais mūsų parke. Anksčiau gal yra šaltiniuose užrašyta, kad mesdavo į kokią obelį ar į kitą šakotą medį. Iš kelinto karto vainikėlį užkris už tiek metų ištekėjęs mergaitės.
Tai taip jaunimas burdavo. Dar yra burtai, rytprūsiuose būdavo, kad mergaitė meta vainiką per langą, pati eina pro duris, pasima tą vainiką, pasikiša po pagalbę, kad rasus atmos, tas ir bus, reiškia, jos išrinktasis. Labai daug būtų atliekama. Dar kupolė statydavo gale kaimo rūgių laukia. Tada tą kupolę merginos saugodavo. Tris dienas ir dvi naktis, kad vaikinai nepagrobtų tų žolynų, tų vainikų. Tai yra, kaip, mitologiškai, mergystės saugojimas, savo jaunystės saugojimas. Kaip yra įdomu. Nijonga, tai dabar pasakykit mums paeiliui, ką mes matysime, kad mes galėtumėm suprasti, kas čia vyksta, viskas paeiliui. Taip. Nuo ko mes pradėsim ir iki ko mes prieisim. Gerai. Tai mes pradėsime apeiginių vartų apėjimu. Mūsų vartai labai gražiai išpuošti taip pat žolynais, mes pririnkome gražiausių žolynų. Vartų visada į kiekvieną kalendorinę šventę, į sakralinę erdvę yra įeinama pro sakralinius vartus. Ir tuose vartuose paprastai yra nuplaunamos rankos, nusiprausiama, aplaistoma, aptaškoma vandeniu, kad reiškia, tu eini švarus. Ir yra labai gražios vartų apėjimo dainos, jas šiandien dainuos, vartų apėjimo dainas, folkloro ansamblis Jorė turi savo vartų apėjimo dainą, truputį kitokią, bet jos abi tinkamos vartų apėjimo dainą. Reiškia, praeisime šventinius metus, pasilabinsime, pasisveikinsime, padainuosime vartų apėjimo dainas ir eisime sukti ratelių prie kupolės. Tada prie kupolės bus kupolinių rateliai, aplinkta šakota, karti, visi dalyvaujantys labai puikūs, labai geriai folkloro ansambliai, Jorė, Nalšė, Poringės, Punsko lietuvių folkloro ansamblis Salna, jie visi yra jau patyrė daug metų, mes su jais jau repetuojame, aptarėme, kaip reikia daryti, kokias dainas dainuoti, ne bet kokias. Ir rateliai ne bet kokie, tik tai kupolinių, kuperio rožio kupolėjytė, kupolio rožio kumpuojonai ir daugybė kitų labai labai gražių ratelių. Tai tada merginos tuo metu galės mėtyti vainikus į šakotą kartį ir likti burtus su vainikais. Toliau apėję kupolinių ratelius ir aplink kupolį apsukę padainavę labai gražių kupolinių ratelių, kada šoka visi čia būnantys žmonės, čia bus pilnas parkas žmonių, jie visi įsitraukė į šitos ratelius, jiems labai patinka ir maži vaikučiai šoka taip pat ratelyje. Mes eisime prie Lizdeikos aukuro. Lizdeikos aukaras, kadangi mums tokią vietą aš parinkau. Galvojau, sukau galvą, o kurigi vieta labai tiktų vilniečiams. Ogi teka dvi upės, Verkė ir Neris, yra vanduo, stovi Lizdeikos aukuras, kaip tik legenda apie Lizdeiką, šventvietė senovinė, kažkada degė amžinoji ugnis, tai kogi daugiau gražesnės vietos ir būti negali. Mes užkursime aukuro ugnį. Ir ten tada mes aukosime, prisiminsime senovinės maldeles, kurias sakydavo mūsų protėviai dievams mūsų rideiviams. Tai yra, mes turime, mūsų tautosakos lobynai yra labai turtingi. Mūsų senieji žmonės mums paliko nepaprastai dar daug užrašytų, gražių kreipimųsi į senuosius mūsų dievus, kad būtų derlius geras paprašyti, kad būtų sotus metai, kad būtų žmonės laimingi ir taip toliau. Ir mes visą tai, matyt, tas apeigų atlikimas, tai yra toksai, daugelio tūkstančių metų jau atkurtas veiksmas, tai yra sukurtas veiksmas, kuris padeda, apeigų atlikimas padeda gamtai pereiti į kitą jos etapą. Mes visiškai perėmėme į kitą etapą, kadangi aš sakiau, saulė jau užkopė į aukštą dangų, taigi nuo aukuro, mes po to sutartinės dar dainuosime labai gražias prie aukuro, yra daug sutartinių saulėj, mes pagerbsime vakaro saulę. Vakaro saulė jau pradės leisti žemyn, o ta saulutė, kadangi jinai šiandien labai pavargo, mūsų saulutė kėlėsi labai anksti, jinai buvo tai raudona, tai mėlyna, jinai pasikinkė vežimo ratais, vežiavo per dangaus skliautą, jinai, reiškia, labai šiandien buvo linksti.
linksma, tai suskilo, tai vėl sudėjo į vieną vietą. Mūsų mitologija nepaprastai yra turtinga, mes tik tai esame paviršę, o mūsų protėviai ją atsiminė ir tą saulutę garbino. Ir mes dainuosime vakaro dainas, tai yra saulės nuleidimo, palydėjimo saulės dainas. Jau saulelė leidžios vakaras netoli, labai labai daug gražių dainų moka mūsų ansambliai, visos gražios tos saulės nuleidimo dainos ir taip pat medžius apdainuodavo, taip pat labai daug gražių dainų yra medžiams. Taigi mes tada apdainarė uždegė aukurų ugnį, apdainarė saulę nuleidę gražiomis dainomis, apdainarė medžius, mes tada jau pereisime prie kito būtinai pagerbimo, tai yra ugnies pagerbimo. Ugnies pagerbimas taip pat yra labai svarbus, kaip aš jau kalbėjau apie augaliją, apie kupoliavimą suvešėjusią augaliją, taip dabar kalbu apie aukurų ugnis jau uždegta ir po to mes nuleidę vakaro saulę uždegsime didįjį šventinį laužą. Dar ugnis yra degamos ant aukštų karčių. Mes čia matysime stebulė stovi, labai labai aukšta kartis su ratu ant viršaus ir tą ratą taip pat uždegsime. Ir kad ugnis degtų ant aukštų karčių, tai yra labai senovinis paprotis. Ir kad, kad saulei padėtų pereiti jai tą aukščiausią jos kelią, jos šiandien kelias labai ilgas, labai aukštai danguje pabuvojo. Tą saulutę. Tai tos ugnys lygtai stiprina saulę, kaip yra aprašoma mūsų mitologijoje. Ir dar mes galėsime reiškia, dainuoti po to, po saulės nuleidimo šitų jau dainų, po medžio apdainavimo. Mes uždegsime kai didįjį šventinį laužą ir tada prasidės mūsų linksmoji tokia dalis. Čia buvo tokia, na, kaip ir susikaupimo prie aukuro dalis. O paskui prie laužo ansambliai gros ir mes pradėsime šokti. Jau tada šoksime labai daug gražių šokių, tradicinių šokius labai mėgsta visi, labai šoka daug žmonių. Man labai gražu būna, kada žiūri visą tą pilną parką ir visi tūkstančiai šoka. Tai yra toks grožis. Tie šokiai, jau dabar mūsų tradiciniai šokiai yra labai populiarūs ir tikrai labai yra žinomi. Ir kas yra labai gera matyti, kad visi gražūs, blaivūs, su mažais vaikais, tai jau ir dabar renkasi jaunos šeimos su mažais vaikais, matau. Ir tada mes prisišoksime, dainuosime prie didžiojo šventinio laužo ir po to jo, kai mes pradės truputį temti, na, prieš 12 valandą, galbūt jau bus ir 12, gal dar prieš, žiūrėsime, kaip čia norėsis ilgai šokti, degsime deglus ir dėsime ant kryžiokų vainikėlius ir eisime prie Neries, nuo aukštųjų verkių kalno, prie upės, prie Neries, eisime plukdyti vainikų. Vainikų plukdymas taip pat yra nepaprastai, kaip aš jau minėjau, vainikus galima mesti į kartį, galima plukdyti, po pagalvę dėti, daug yra burtų su vainiku. Vainikas tai yra mūsų be pradžios ir be pabaigos, tai yra amžino gyvenimo jėga, gyvasties jėga, tai yra ryšys su protėviais ir šiandien gyvenančiais, tai yra nepaprastas, tai yra saulės pagaliau simbolis ratas. Taip, kad turi labai daug prasmių ir aš bandysiu tas prasmes paaiškinti su trumpais intarpais. Taigi tada mes su deglais rankose, dainuodami dainas, visi nusileisime prie Neries ir plukdysime vainikus. Ten taip pat uždėsime ant degančią žvakelį, uždegsime tą ugnis, vanduo ir augalai. Viskas susijungs į vieną tokį ratą, reiškia priešybės, lyg tai atrodo priešybės, bet be tų priešybių nebūtų turbūt tos darnos. Jeigu mes visų tų priešybių nesujungtume ir taip kaip dera jas sujungti, netliktume tų apeigų, kurias dera atlikti, tai kažin ar būtų darna ir mūsų žemėje, ir tarp mūsų žmonių. Tai tada dainuosime vainikų plukdymo dainas. Jos visai keito, vainikų pelavimų damą ir taip toliau, žemaitiškai ir aukštaitiškai, visokius variantus, puikius ansamblį išdainuosim ir Punsko krašto. Ir mes tada dainavę, o tada merginos leidžia vainikus, sako, kuris vaikinas, katros merginos vainiką pagaus,
Tai gali būti jų gyvenimas taip pat suėjus į vieną ratą, į draugystę. Tai va, toks vyks smagus labai būna vainikų plukdymo etapas, toks labai gražus apeiga vainikų plukdymo. Ir tada mes vėl sugrįžtame, bet dar sugrįžtant, prieš patekant saulei, reikia nusiprausti būtinai ryto rasa. Tai raso šventė. Nes šiaip rasa yra, tai tiesiog augalijos jinai atgaidina. Po karštos dienos, po karštos saulės atgaivina mūsų augalus ta rasa, jinai duoda jiems gyvybę, jeigu kaitrios dienos, jeigu ilgai nėra lietaus, a jeigu nusiprausia mergelės nuo rasos vandenėlių, tai veidas būna skaistus, vyresnėje atjaunėja, sergantis, sakva, turintis ten kokių spalvų ar kokių, kaip šimkūnai tai sakytų, išsirenkite ir nuogi pasivaliokite pievoje rasotoje, tai būsit sveiki visus metus, nieko nesirgsite. Taigi ta rasa, nešeipinai ir ant rugių rasa nusėda, tai ir sako, dvi nedėlės rugiai rasoja, dvi nedėlės rugiai auga, dvi nedėlės rugiai noksta. Tai dėl to ta rasa yra tokia svarbi ir pavadinimas yra parinktas rasos arba kupolių, kaip aš jau kalbėjau apie augaliją. Jis tokius vardus ir turi tą. Tada reiškia išsimaudę, nusiprausę, bent nusiprausę ryto rasoje. Mes galime dar ieškoti paparčio žiedo. Paparčio žiedo būdavo, kad organizuojam, bet dabar dažniausiai savarankiškai kviečiame ieškoti. Žinome, kad tas paparčio žiedas yra amžinasis ieškojimas to gėrio, to grožio, tos darnos, to viso gražumo. Bet kai kam ir pasiseka, kai kas ir randa, reikia nebijoti, apsibraukti šermukšnio lazdą, susėsti su skepetaitė, pasidėti, tyliai sėdėti, neišsigasti, gali kas nors ir išgazdinti. Ir tada, jeigu nukrisis skepetaitė, tas paparčio žiedas, niekam nesigirti. Tada ir paukščių kalbą girdėsi, ir žmonių kalbą suprasi, ir būsi labai išmintingas. Taigi labai retai, kam tenka pagauti, pamatyti, kad nukristų tas paparčio žiedas. Tai tokia pilna burtų. Dar tą naktį labai raganos yra aktyvios. Jos nori, pavyzdžiui, atimti iš karvių pienuką. Tai reiškia, tada moteris užsidaro savo tvartą būtinai su šermukšnio lazdele šakele. Nes kol skaičiuoja šermukšnio lapelių sagana, negali atidaryti tvarto ir aušra išaušta ir viskas, ir negali iš karvių atimti pieno. Tikiuosi jūsų dėmesio, nors dar renkasi, bet dauguma jau susirinko, tikiu. Svarbiausia, kad yra folkloro ansambliai ir ragų putikai ir daug mielų pažįstamų gražių veidų. Aš labai esu laiminga, kad šiandien vyksta jubiliejinė 25-oji rasos šventė šiame gražiame Verkių parke. Ir vilniečiai turi kur tradiciškai, senoviškai, pagal visas seniausias papročius ir tradicijas atšvęsti tikrasias rasas kupolinės. Šita šventė šiandien ypatinga diena. Kodėl šiandien švenčiame? Ypatinga diena. Šiandien saulutė, va Jonas Vaiškūnas tikrai neduos man sumeluoti, yra pačiame aukščiausiame savo dangaus, įkopusi į aukščiausią dangaus kalną. Šiandien yra vasaros saulėgrįža, astronominė vasaros pradžia. Tai yra ilgiausia diena, trumpiausia naktis. Mes švenčiame tikrai taisyklingai ir tikrai reikia švęsti šiandien. Mes švenčiame ne joninės, o prosenovinę rasos arba kupolinių šventę. Aš savo ruoštų noriu padėkoti labai mėlyjam folkloro ansambliam, be kurių nebūtų tų gražių kupolinių ratelių, tokių gražių dainų, tokių gražių šokių. Neišėdės vardinsiu, kas dalyvavo per daugelį metų, buvo ir kitų ansamblių, kurių šiandien nėra, bet išvardinsiu, kurie šiandien yra. Tai va, matau, stovė Jorė Rūta, kelk rankelę.
jos puikus vyrai, kurie suragais visi dar čia pasiruošė mumis linksminti. Toliau stoja, matau, Laukis vieną ranką mojuoja. Daugybę metų, daugybę kartų, gražiausių dainų. Barangė, kažkur varsa turi būti, dar taip, susiepusi, važiuoja į Barangę. Toliau turi būti pas mūsų šiandien Nalšė ir Poringės. Ta jaunimėlis, matote, gražaus jaunimo, tarp Poringės Nalšios. Audronė Vakarinienė ir vadovė. Labai gražiai šoka, labai gražiai groja, griežia ir dainoja. Ir mūsų aplankė labai puikus svečiai, bičiuliai, Punsko lietuviai, folkloro ansamblis Alna. Vytautas jau mojuoja ranką ir suvežė ir čia studijuojančio jaunimo ir atvažiavo patys tolimiausi mūsų šventės svečiai. Dar bus griežikai, bet griežikų nematau, jie matyt griež vėliau. Manau, kad dar ateis griežikai ir tikrai mes juos pamatysime. Ir taip pat daug čia yra raskiliečių, raskilos dainų klubo narių, arba jau Gailutė rankamoja, kad griežikai čia yra. Taip pat jau Kirdos, Gailutė ir Arvidas Kirdos vadovauja. Šitą šventę neįvyktų be rėmėjų ir be bičiulių. Aišku, šventę finansuoja Lietuvos kultūros taryba, pagrindinį rėmėją. Labai daug padeda mūsų partneriai, taip pat rėmėjai, pagalbininkai, artimiausi mūsų bičiuliai. Pavilnių ir Verkių regioninių parkų direkcija, kur mes direktoriai greitai suteiksime žodį. Taip pat visi keliautojai bičiuliai, kurie vakar rinko šitos žolynus, mano draugai, mano vaikai, anūkų čia pilnas parkas, be kurių, kurie padėjo visą dieną ruoštis tai gražiai šventei. Tai visų neišvardinsiu, visiems labai ačiū. Organizuojame šventę, pradėjau prieš 25 metus rengti regioninių parkų direkcijos vardu, dar dirbdama direkcijoje, o dabar jau daugelį metų rengiu Lietuvių etninės kultūros draugijos vardu. Pirmininkė Dalia Urbanavičinė. Na, sveiki visi. Pačią nuostabiausią dieną. Pačią gražiausią dieną ir ypač čia. Ir 25-oji šventė. Kas, galbūt čia yra žmonių, kurie buvo visose šventėse? Gali būti, ar ne? Nijolė, tai kas be bejonės. Na, aš jums linkiu, kad ir jūsų gyvenimas būtų toks nuostabus kaip ši diena. Saulė šviestų, būtų visų šypsenos aplinkui, jūs visi būtumėt tokie nuostabus ir gražus, ir svarbiausia būtumėt visi sveiki, ir tikėtumėt, kad mūsų tradicijos, jos turi didžiulę galę. Tai jums visos galios linkiu. Ačiū vieną galę. Ir dar nepaminėjom, kad atvažiavo Daiva ir Jonas Vaiškūnai, stovi garbingai šalia manęs, ir fotografai, ir filmuotojai, ir daug daugiau. Taigi, gerbiama direktorė Jolanta, kviečiu tave prie mikrofono, vis tiek šiandien yra jubiliejinė šventė, vis tiek be tų sveikinimo žodelių, na, neapsieisime šį kartą. Prašau. Ačiū labai. Iš tiesų, gal aš Nijolė daug kalbėjo, Dalia daug kalbėjo, turiu tik pasikartot, pasidžiaugti nuostabus skaičius, toks ilgas laikas, per sunkius laikmečius išnešta šita šventė, išlaikyta tradicinė, kokia priklauso, kokia turi būti. Ir džiugu, kad yra daug ir Nijolės anūkų, ir šiaip matau daug mažų vaikų ir jaunų žmonių, tai panašu, kad ta šventė dar keliaus. Ačiū Jums, Nijolė, nuoširdžiai nuo manęs asmeniškai, bet turit visi būti liudininkais. Esu įpareigota Vilniaus savivaldybės mero perskaityti Nijolei teikimą padėką. Taip, skaitau. Padėka Nijolei Balčiūnienei. Nuoširdžiai dėkoju Jums už ilgametį etnokultūrinių tradicijų ir senųjų lietuvių papročių puoselėjimą. Jau 25 metus Rasų šventės Vilniaus mieste yra neįsivaizduojamos be Jūsų kūrybinio indėlio.
Jūsų dėka tūkstančiai vilniečių turi galimybę pažinti gamtos prasmingumą ir patys tapti gilių tradicijų saugotojais. Tegul energija neblėsta, o rasų laužai dega dar ilgus metus. Pasirašo Vilniaus meras Valdas Benkunskas. Dabar atstovauju jau direkciją ir iš tiesų džiaugiamės, kad iš direkcijos žmonių išėjo, išaugo ir kad direkcijoje buvo tokie žmonės. Nepaprastai prasminga veikla, kaip ir meras rašo, ir smagu, kad net taip, viskas taip glaudžiai šitiek ilgą laiką buvo ir kad taip liko. Ko gero, didžiausias džiaugsmas už tą likimą ir šaknų įleidimą šito šventės. Tai nuo direkcijos norim padovanoti Nijolei, kai pamačiau šitą meno kūrinį, pasakiau, Deivė Nijolė, gamtos ir žmonių globėja. Ir dar vieną turiu linkėjimą, mano kalba ilga. Dar vieną turiu dovaną, irgi ambasadorė esu Dzūkijos etnokultūristų visų, Onutės Drobelienės širdies, rankų ir gerų emocijų siuntinėlis Nijoliai. Jolanta, taip gražiai nesitikėjau tokios gražios deivės. Už tai jau būtų gerai, ateik paimk iš manęs mano visus turtus, čia mano anūkė, gal perims ir tradicijas. Va, kokia gražia deivė, prašau saugoti, branginti. Ir labai ačiū Jolantai už tokį nuoširdų gražų pasveikinimą. Tai manau, kad tie mūsų pasveikinimai dar punskiečiai kažką nori pasakyti. Vytautas Batvinskas, šauniausias Punsko krašto muzikantas, armonikierius, akordionistas, pianistas, dainininkas, šokėjas. Viskas viename. Ir dar labai gražia dzūkiška tarme, prašau kalbėti. Yra punskiečiška. Sveiki visi, mums labai malonu jau eilinį kartą dalyvauti, o šiemet iš tikrųjų ypatinga šventė. Nijolė, aš noriu perduoti labai šiltus sveikinimus nuo Punsko valsčiaus savivaldybės Viršaičio Vytauto Liškausko, jo pavaduotojo Jono Vaičiulio, nuo Lenkijos lietuvių draugijos pirmininko, nuo Lenkijos lietuvių bendruomenės pirmininkės, ponios Jolantos Vektorienės ir nuo Lenkijos lietuvių etninės kultūros draugijos pirmininko Roberto Vektorio. Turiu pabrėžti, kad Nijolė buvo ilgametė mūsų etninės kultūros draugijos valdybos narė. Be jos būtų ir neįvykę dabar garbės narė. Be jos būtų irgi ne viena raso šventė mūsų krašte neįvykus. Tai širdingai ačiū. Ačiū labai. Punskiečiai laukia viena iš raganų. Ne šiaip sau, Rita Ragana. Nežinau, ką jie čia burs, neburs, ką jie čia atsinešė. Kaipgi ragana be burtų. Tai be abejo šita stebuklinga puokštė, kuri labai kvepia, jaunioliai daviau pauostyti, čia yra tūkstantis kvapų. Tas augo, telydyje ir suteikė sveikatos, sėkmės ir grįžta su meilė, tokia meilė, kokia jinai dalina miestui ir mums. Ačiū, Nijolė. Ačiū. Ragai turėtų pradėti. Taip, ragai, Jorės.
laikosi kairės pusės, moterys aplink dešinę vartų pusę. Prašom visus, pereikit. Mano čia dviratukas stovi, aš nežinau, kur man būti. Pasilaistę vandenėlių, eisime prie kupolės, nes visa šventė yra skirta suvešėjusiai, suklėštėjusiai augalijai. Kupoliai, kupoliavimui, žolynam, jie kupėja, jie veši, jie klesti. Augalija tos mūsų saulutės, kuri keliauja tokį ilgą šiandien ratą dangumi, viskas bus skirta perėjimui į kitą gamtos etapą, į kitą virsmą. Mes verčiamės. Kaip ta saulutė danguje, taip ir mes verčiamės į kitą etapą. Tai reikia savo apeigomis ir savo tradicijomis mes pastiprinsime tą saulutę, kuri jau greitai vis žemiau ir žemiau keliaus mažesnį ratą dangumi. O aplink kupolę yra būriama daug, iš kupolynų yra pinami vainikai. Iš kupolynų yra būriami burtai pas burtininkas. Vainikus mes mėsitysime į tą šakotą kartį. Dainuosime labai gražias kupolinių ratelius. Vainikus plukdysime nerimi. Taip pat vainikus galite merginos pasikišti vakare naktį po pagalvę ir kurį susapnuosite, tas ir bus jūsų išrinktasis. Labai daug yra burtų su vainiku, galima sudžiovinti, laikyti per kūčias, jį sudeginti, tada vėl vyksta visokie stebuklai. Taip kad dabar skirkime savo dėmesį ir pereikime visi prie tos gražios žolynais papuoštos kupolės. Sako, kad kupolė yra trispalvė, trim viršūnėm. Viena šaka kaip saulė žydi, antra šaka kaip mėnulis, o trečia kaip žvaigždelės.
Taigi prie tos gražios trispalvės kupolės dabar sukime visi ratelius, kad nebūtų nei žiūrovų, nei dalyvių. Visi įsijunkite, ansambliai dainuos, sukite, kabinkite už rankų ir einame kupolinių ratelius. Ne, tai klausiu apie, apie gauromėtį ar ką? Ai, apie, ne, apie čiobrelį, pavyzdžiui. Gauromėdžio mes nelabai. Nu, tai jisai ką jisai. Ne, gauromėtis, va. Ne, apie gauromėtį. Čia jisai nuo peršalimo. Va, kur jis? Va. O, žinomės va. Jį. O čia, va, yra jo lapai. Nu, tai va, tai jo lapai. Tai va, čia šį metą reikia padėti. Ne, va, jisai yra vadinimo. Ana, kokiu liko gauromėtis? A, jisai. Nuo šimto. Nuo šimto, ne, nuo šimto, nuo šimto, tai šitą. Jonažas. Jonažas. Kas ten sako, ir vyram, jo, vyram gerai. Nuo prostatos. Šiaip tiesų kaip arbatą galima ją gerti. Nuo prostatos ką gerti. Nu tai va, gauromė. Gauromė. Kodė? Nu bet jisai taip jau ten dabar labai daug visokių naujų indikacijų atrandam. Nežinojo pavadinimo šiaip. Na, kadangi, kaip žinia, kupolės rasos yra toks stebuklingas metų laikas, kada augalai turi didžiausią savo galę, jie labiausiai veši per tuo metu. Dėl to ta, žodžiu, paslaptinga galia galima paversti pranašaujant savo ateitį. Tai seniau merginos su tam tikrom apeigom rinkdavo augalus, jos eidavo į pievas ir rinkdavo kas tris žingsnius, kas devynis skirtingas pusės arba skirtingose pievose, susipindavo puokštę ir tą puokštę galima buvo įsiburti. Taip pat, nu, kadangi joninės yra be abejo kupolės, saulėgrįžo šventė yra susijusios su saulė, tai merginos taip pat pindavo ir vainikus. Tai vainikai nu, apskritai simbolizuoja tokią ir darną, ir tą šviesą, ir pačią saulę be abejo.
Tai vienas iš tokių dalykų, taip pat galima buvo iš vainikų, su vainikais išsiburti savo ateitį. Tai merginos mesdavo ant kupolės ir jeigu užkrisdavo, tai vadinasi tikėtina, kad jinai tais metais galės ištekėti. Na, taip pat vainikai buvo ir tokia apsauginė funkcija turėjo, tai sakykime, užmesti ant stogo, jie saugojo tuos namus nuo piktos akies ir nuo blogų akių, ir nuo raganų. Na, o jeigu uždėtas ant ne tik per sekminės, bet ir per joninės vainikuodavo karvės, kad nenužiūrėtų, kad jos būtų sveikos, vainikas apskritai suteikdavo uždėtas ant galvos tokią stiprybę, galią ir sveikatą. Na ir vakare, kada jau ateidavo sutemos, tai vainikai taip pat buvo skirti toliau išsiburti. Mes žinom, kad vanduo yra tas šaltinis, kuris gali parodyti ateitį. Tai merginos nusipindavo kartais vieną, kartais du, kartais ir daugiau vainikų ir leisdavo į vandenį, arba į kūdrą, arba į kažkokį didesnį telkinį, arba į upę ir žiūrėdavo, kaip tas vainikas plaukia. Kartais būdavo, kad skirtingi vainikai uždėti koks nors skirtingas ženelis simbolizuodavo skirtingus vyrus. Duodavo netgi vardus. Na ir žiūrėdavo, kas, kur tos merginos vainikas, prie kurio vyro sustos. Ir jeigu jisai sustodavo prie vardo, tai tikėtina, kad būsimas vyras taip pat bus tokiu vardu, kaip ir ta merginas suteikė tam vainikui vardą. Tai tokiais būdais, žodžiu, šita simbolinė ir stebuklinga naktis galėdavo išpranašauti ateitį. Ir sužinoti, kas tai. Kopalė rožė, kopalytė. Kopalė rožė, kopalytė. Kopalė rožė, rokur užtrukai. Ir dar vieną. Pasėjau dobilerį. Trečią.
Einam rateliuose tiesiog, o paskiau subėgam į vidų ir atgal grįžtam. Pasėjau dobilėlį ant aukštojo kalnelio, pasėjau žalią lapį ant aukštojo kalnelio. Dobilo žalį lapį, dobilėlio prisargalį, dobil, dobil, dobilo žirgėlis ganys. Dobilo žalį lapį, dobilėlio prisargalį, dobil, dobil, dobilo. Prašyno dobilėlis ant aukštojo kalnelio, prašyno žalialapis ant aukštojo kalnelio. Dobilo žali lapai, dobilėlio tris lapteliai, dobil, dobil, dobilėlė, vis laptelė, dobil, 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 jo žirgėlis ganį. Nupjoviau dobilėlį ant aukštojo kalnelio, nupjoviau žalią lapį ant aukštojo kalnelio. Dobilo žalią lapį, dobilėlė, vis laptelė, dobil, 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 jo žirgėlis ganį. Dobilo žalį lapį, dobilėlio tris latelį, dobil, dobil, dobilio žirgelių skanį. Išdygo kanapė rūta, ant malių krantelio rūta, suoka žalioji rūta, rūta vėjelis pūtė, oi žalioji rūta, rūta vėjelis pūtė, užaugo aš tų lapų prisiskinsiu, lovelai pasklos.
гулесю, берну не мілесю. Аж той ловелий гулесю, берну не pačioj švenčiausioj, pačioj sakraliausioj Verkių parko erdvėj, Lizdeikos aukuro vietoje, kur prieš daug tūkstančių metų degė amžinoji ugnis, stovėjo senovės lietuvių šventykla, parodo kasinėjimai Sigito Lasavicko. Meną, aš manau, kad kiekvienas jaučiate susikaupę tą senąją dvasę ant aukštojo Verkių kalno, taip gražiai leidžiantis saulutei. Padėsime pereiti tokį gražų virsmą mūsų gamtai, mūsų saulei, mūsų augalam, kad sunoktų, kad gamta duotų gerą derlių. Aš kviečiu Vaidilas ateiti į rato vidurį. Mūsų tarpė yra senojo tikėjimo atstovų. Visi Vaidilas ateikite į rato vidurį. Ir padainuosime, pradėsime, gėdosime sutartinės, prisiminsime mūsų senuosius dievus ir deivės, pagerbsime mūsų protėvius. Yra tokia trumpa susikaupimo akimirka šitoj šventėj, kuri yra privaloma, mes ir Kernavėje. Pirmą kartą tarybiniais laikais Jonas Trinkūnas uždegė aukurą ir aukojo senėsi mūsų dievam ir deivėm. Bet visų programą pradėkime nuo pačios gražiausios gyvybės medį atitinkančios dainos Jovaro. Yeah.
Deivelė Gabija. Deivelė Ugnelė. Ugnelė Šventoji. Ugnelė Karštoji. Ugnelė Garbingoji, Mylingoji. Ačiū, kad tu mus šildai. Ačiū, kad tu mums švieti. Ačiū, kad tu mus saugai ir globoji. Sujungi mus su protėviais, sujungi mus su dievais. Mes maloningai tave prašome.
Žeminėlė švenčiausia, žeminėlė brangiausia, motinėlė mūsų, ačiū, kad tu mus nešioji, ačiū, kad tu mus globoji, ačiū, kad tu mus maitini. Žydėk žiedais gražiausiais, gardžiausiais vaisiais ir viskuom visa skalsa. Ir nepyk ant mūsų, kad mes tave kartais skriaudžiam. Stiprėk ir mes būsime tada stiprus. Juk tu mūsų motina, būkim kartu. Protėvių irgi sena tradicija žemės gilumos. Vis kovoja dvi jėgos, tai juoda ir balta, ir iš visų praeities, ir visų ateities. Mes visi esam aiškiai, visi esam balta, nuo paties užgimimo, tik savo mirties. Ir šiandien mes baltai, aiškiai, esame čia, nes ypatingas laikas. Nijolė ir kiti minėjo saulės kelią per dangų. Minėjote ir džiaugiatės kūpančią gamtą augalais, medžiais, žiedais, skaiščią saulę,
Pakilybas jaučiasi visame kame, bet norėčiau priminti, kad už linksmybės, už džiaugsmo šito ir džiugesio, kurį šiandien visus mus lydės, nepamirštume Dievo. Tai Dievo dienos, dangiškoji Lietuva šiandien nusileido ant žemiškos Lietuvos, kad dieviškoji šviesa per kūnus praėjusi ir pažadintų juos ir prikeltų gyvybei, kaip prikelia grūdą, kurs po ilgos žiemos kalėjęs kalėdų kalėjimą laukia tos palaimos dangiškosios, dieviškosios šviesos. Mūsų protėviai baltai balti buvo, balti, nes jie šviesos žmonės, jie švytėjo, jie laukė šios šventės labiausiai, tai didžiausia šventė, kokia be gali būti. Dieviškumo daugiau nebebus, jo šiandien daugiausia. Tai pajauskite Dievą, nors daugam jis atrodo tolimas, svetimas ir užmirštas. Iš tikrųjų, kiekvienais metais pavasarį jis primena apie save, kai pasiunčia savo dievaitį sūnų per kūną, kad pažadintų miegančius mūsų kūnas ir sielas. Taigi Jorės šventėje mes pasitinkam per kūną šiandien, nors ir negriaudė ir nelyja šiandien, tačiau ta dangiškoji šviesa yra tikrasis per kūnas. Mūsų protėviai įsivaizdavo, kad Dievas yra virš dangiškoji šviesa. Tai šiandien dangus atsidaręs, gerbėmieji, tikrai palinkėjimai, tikrai žolelės, tikrai maistas skalsus, kurio dalinsimės, tai visų metų užtaisas, visų metų gale. Ir žolės tai rodo, būrėjos mūsų surinkę žolelės pasikabins ir visais metais nereikės antibiotikų. Ir pasitrauks tos užgavenių kaukės šiuolaikinės nuo mūsų veidų. Aš linkiu didžiųjų galių ir noriu kreiptis į mūsų didįjį Dievą, dangaus Dievą, per kūną, žodžiais maldos. Paprašysiu, kad jūs pakartotumėt po eilutę lėtai, aš tarsiu, pakartotkime garsiai, kad jis išgirstų, jog mes nepamiršom savo dievų vardų. Mes nepamiršome savo aukščiausiųjų dievų, mes nepamiršome ir neišdavėme dangiškos Lietuvos. Aukščiau galva lietuviai. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Savo stiprybę, savo galybę. Savo stiprybę, savo galybę. Sujunkė mumis. Suvienik mumis. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Ugnies galybė. Ugnies galybė. Ugnies šviesybė. Ugnies šviesybė. Sujunkė mumi. Sujunkė mumi. Stiprink į mumį. Stiprink į mumį. Didysė mūsų. Didysė mūsų. Dievaitė mūsų. Dievaitė mūsų. Didysė mūsų. Didysė mūsų. Perkūnė mūsų. Perkūnė mūsų. Ąžuolo galiom. Ąžuolo galiom. Ąžuolo jėgom. Ąžuolo jėgom. Sujunkė mumį. Sujunkė mumį. Sutelkė mumį. Sutelkė mumį. Te dangiškoje Lietuva visada lydi jūs pačiais sunkiausiais laikais. Kai žemiškoje Lietuva degs ugnyje ar patirs kokias nelaimės, dangiškoje Lietuva pasirodys, kaip vytis su išteltu kalaviju, padės mums perkūnas, nugalėsim visas kliūtis. Šiandien ir visiem metam to linkiu. Kitais metais mes vėl pakartosime šias apeigas.
laido saulalą vakarį raudoną. Parašė tokią gražią sutartinę ir už visas sutartinės dėkojame. Tai Saulelėj labai patiko, tai Ugnelėj labai patiko ir mūsų visai gamtai suvešėjusiai. Turbūt Saulelė nenorės šį vakarą leistis, jei taip čia gera, nes tokie gražų žmonės susirinko į Verkių parką. Taigi mes vis tiek turime padėti jai įveikti tą virsmą, tą tokį
atšokimą atgal, nors atšokimas atgal saulelės bus už keletos dienų per vadinamas Petrines. Saulelė atšoks, o dabar jinai stovi aukščiausiame savo taške ir mes galime džiaugtis pačiam kalinė, dangaus kalinė įkopus ir rytoj ir dar kelias dienas, taip kad būkime visi pastiprinti esame prie tos ugnies ir visų deivių ir dievų ir pačių sutartinių ir gražių žodžių ir vienas kitų. Dabar man atrodo laikas pereiti ir padainuoti labai gražių dainų. Jeigu tokie puikiai dainuojantys kolektyvai, tai padainuosime vakaro dainas, padainuosime kitas apie medžius, apie ką mūsų ansambliai, tik tai mūsų tautosakos folkloras labai turtingas išsaugojo ir ką mes norime palikti ateinančioms kartoms. Sautela mažoji sedula, sedulos vaikelis sedula, ratus tavo vainikas sedula. Visiems kartu pasakyti jai milžinišką ačiū. Visi kartu sakom. Ačiū! Užteks dabar vieno. O ačiū už ką? Už tai, kad jinai, man atrodo, mums visiems yra rasų simbolis. Tikrai? Kad jinai sugražino Vilniui tikrasias rasas. Tikrai taip. Tikrai taip. Kad jinai ir toliau tas rasas švęstų ir švęstų su mumis visais, kad jie turėtų tiek sveikatos, pilną kaušą, kad jie turėtų dainų, kad minčių, kad gėrio, kad grožio, kurį dovanoja rasos. Mes jai dovanojam šitą kaušą, mes sveikinam ją nuo Lietuvos nacionalinio kultūros centro ir nuo visos Lietuvos. Ačiū, dar sykį visi sakom. Ačiū! Aš labai dėkuoju ir laukiu Loretos dainos. Tai ne, tada bus
pabaigimas sveikinimų. Bet aš labai prašau prisijungti ir visus lantamiečius prieiti arčiau mikrofono. O daina taip simboliškai apie pačią Nijolę, galima sakyti. Nes jinai rūpinasi tą obelėlę, simboliškai, čia šita daina apie augančią obelėlę, kuri sukrauna žiedus, kuri nokina obolius. Ir mums, kaip tiem paukšteliam, yra kur atskristi ir tuos obolėlius skinti, ragauti ir mėgautis tais vaisiais. O ta prie jų, to užauginimo, globojimo, prie jų priežiūros, tai žinoma, pirmoji tai Nijolė, kuri visą savo širdį atiduoda iš tikrųjų tam, kad būtų ta mūsų visų bendruomenė, kad ji turėtų to dvasinio peno iš visų švenčių, kad ji globoja tikrai ir rūpinasi, kad būtų šita šventė jau daug metų ir rūpinsis, kad ji gyvuotų toliau ir kad mes visada būtume kartu ir šitoje šventėje, ir visose kitose idėjose, ką Nijolė su savo bičiuliais sugalvoja, mums pasiūlo, kad mes irgi žengtume kartu ir kartu kurtume. Auga obelėlė, auga obelėlė, auga obelėlė, vėžinėlė, sugruovė žydė. Mes irgi prisidedam prie visų pasakytų žodžių, antrinam ir ne tik tais savais žodžiais, bet ir daino žodžiais, kurie sako, kad sykis jau užaugai čia, tam kaimely, toj Lietuvoj, Nijolė. Sakykit, kiek norit, kad paskutinį kartą darot, niekada negalės būti paskutinio karto, kol gyva, mes čia sutiksime visada čia.
Tos liepos ir beržai ir visi gražiausi medžiai žaliuoja, žaliuos. Dar kartą, Nijolė, už kalbam, kad čia susitiktume po tais beržais, liepo mažolais ir kad tikrai visada būtų, kas po jais dainuoja. Anksti ryto keladamu, paridvarno atėdavamu, vai girdėjo, girdėjo, jėgų dėlą. Мне надо кряло, ой, дерьяво, дерьяво.
Thank you.
вообще. Bet reikia dar vieno. You know this one? One, two, three, yes. Where is the tree? Oh, this coil? So then, oh, that shoulder? Shoulders! I guess. Is it that part, okay? Sorry, I thought I knew. Дашня. Ой. Ой. Как вы думаете? Ой, песня. Где нас? Apakino kaip žinai. Savo plaukų. Kaip geriausia būtų tavo suktyvi. Ai, ne. Kauna dobilė, dobilų žinai. Jau paleis dabar, kad... Taip, aš čia. Так, что мы его пробуем. Это того войника, София, туляйся, не рейн. А что ты лайкись, все, что гуляйся. Мама, я такая. Да, да, да. Сейчас, третий, шоу, вы все гуляйдете? Что за какие-то факты? Это еще. Yeah.
dar padarys. Da. Ne, bet jau paleidau. Jis iš viso, kaip Ronikėlį padusų, salinę pabučius. Vyna žvaigždė šviesi, kita da šviesesnė vomona. Mergelį už visas puikesnė. Vomona, mergelė, už visas puikes. Laukis, laukis, laukis. Jau Antanas žemaitiškas gražiai. Diena, vedonė čia. Nusibėgėjus balsai. Ten varėkurien galvo, čia vatomai. Jūsų situacijos. Yeah.
was living in New Orleans for 6 months in the US. It's like very a mess, like the city and so on. We have a lot. And so, you know, we're living in the basement. Oh, it was cheap. A lot of cockroaches. You were walking in the morning, you were seeing them. Nors ir negriaudė ir nelyja šiandien, tačiau ta dangiškoji šviesa ir yra tikrasis perkūnas. Mūsų protėviai įsivaizdavo, kad Dievas yra virš dangiškoji šviesa. Tai šiandien dangus atsidaręs, gerbėmieji, tikrai palinkėjimai, tikrai žolelės, tikrai maistas skalsus, kurio dalinsimės, tai visų metų užtaisas, visų metų gale. Ir žolės tai rodo, būrėjos mūsų surinkę žolelės pasikabins ir visais metais nereikės antibiotikų. Ir pasitrauks tos užgavenių kaukės šiuolaikinės nuo mūsų veidų. Aš linkiu didžiųjų galių ir noriu kreiptis į mūsų didįjį Dievą, dangaus Dievą, perkūną, žodžiais maldos. Paprašysiu, kad jūs pakartotumėt po eilutę lėtai, aš tarsiu, pakartotkime garsiai, kad jis išgirstų, jog mes nepamiršom savo dievų vardų. Mes nepamiršome savo aukščiausiųjų dievų. Mes nepamiršome ir neišdavėme dangiškos Lietuvos. Aukščiau galva lietuviai. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Savo stiprybę, savo galybę. Savo stiprybę, savo galybę. Sujunkė mumis. Suvienik mumis. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, dievaitė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Didysė mūsų, perkūnė mūsų. Ugnies galybė. Ugnies galybė. Ugnies šviesybė. Ugnies šviesybė. Sujunkė mumį. Sujunkė mumį. Stiprink į mumį. Stiprink į mumį. Didysė mūsų. Didysė mūsų. Dievaitė mūsų. Dievaitė mūsų. Didysė mūsų. Didysė mūsų. Perkūnė mūsų. Perkūnė mūsų. Ąžuolo galiom. Ąžuolo galiom. Ąžuolo jėgom. Ąžuolo jėgom. Sujunkė mumį. Sujunkė mumį. Sutelkė mumį. Sutelkė mumį. Te dangiškoje Lietuva visada lydi jūs pačiais sunkiausiais laikais. Kai žemiškoje Lietuva degs ugnyje ar patirs kokias nelaimės, dangiškoje Lietuva pasirodys, kaip vytis su iškeltu kalaviju, padės mums perkūnas, nugalėsim visas kliūtis. Šiandien ir visiem metam to linkiu. Kitais metais mes vėl pakartosime šias apeigas.
nusleido saulala vakarė raudona. Parašė tokią gražią sutartinę ir už visas sutartinės dėkojame. Tai saulelė labai patiko, tai ugnelė labai patiko ir mūsų visai gamtai suvešėjusiai. Turbūt saulelė nenorės šį vakarą leistis, jai taip čia gera, nes tokie gražų žmonės susirinko į Verkių parką. Taigi mes vis tiek turime padėti jai įveikti tą virsmą, tą tokį
atšokimą atgal, nors atšokimas atgal saulelės bus už keletos dienų per vadinamas Petrines. Saulelė atšoks, o dabar jinai stovi aukščiausiame savo taške ir mes galime džiaugtis pačiam kalne, dangaus kalne įkopus ir rytoj ir dar kelias dienas, taip kad būkime visi pastiprinti esame prie tos ugnies ir visų deivių ir dievų ir, pati, ir pačių sutartinių ir gražių žodžių ir vienas kitų. Dabar man atrodo laikas pereiti ir padainuoti labai gražių dainų. Jeigu tokie puikiai dainuojantys kolektyvai, tai padainuosime vakaro dainas, padainuosime kitas apie medžius, apie ką mūsų ansambliai tik tai mūsų tautosakos folkloras labai turtingas išsaugojo ir ką mes norime palikti ateinančioms kartoms. Sotela mažoji sedula, sedulos vaikeli sedula, ratums tavo vainikas sedula. Ir visiems kartu pasakyti jai milžinišką ačiū. Visi kartu sakom. Ačiū! Užteks dabar vieno. O ačiū už ką? Už tai, kad jinai, man atrodo, mums visiems yra rasų simbolis. Tikrai? Kad jinai sugražino Vilniui tikrasias rasas. Tikrai taip. Tikrai taip. Kad jinai ir toliau tas rasas švęstų ir švęstų su mumis visais, kad jie turėtų tiek sveikatos, pilną kaušą, kad jie turėtų dainų, kad minčių, kad gėrio, kad grožio, kurį dovanoja rasos. Mes jai dovanojam šitą kaušą, mes sveikinam ją nuo Lietuvos nacionalinio kultūros centro ir nuo visos Lietuvos. Ačiū, dar sėti visi sakom. Ačiū! Aš labai dėkuoju ir laukiu Loretos dainos. Tai ne, tada bus
pabaigimas sveikinimų. Bet aš labai prašau prisijungti ir visus lantamiečius prieiti arčiau mikrofono. O daina taip simboliškai apie pačią Nijolę, galima sakyti. Nes jinai rūpinasi tą obelėlę, simboliškai, čia šita daina apie augančią obelėlę, kuri sukrauna žiedus, kuri nokina obolius. Ir mums, kaip tiem paukšteliam, yra kur atskristi ir tuos obolėlius skinti, ragauti ir mėgautis tais vaisiais. O ta prie jų, to užauginimo, globojimo, prie jų priežiūros, tai žinoma, pirmoji tai Nijolė, kuri visą savo širdį atiduoda iš tikrųjų tam, kad būtų ta mūsų visų bendruomenė, kad ji turėtų to dvasinio peno iš visų švenčių, kad ji globoja tikrai ir rūpinasi, kad būtų šita šventė jau daug metų ir rūpinsis, kad ji gyvuotų toliau ir kad mes visada būtume kartu ir šitoje šventėje, ir visose kitose, idėjose, ką Nijolė su savo bičiuliais sugalvoja, mums pasiūlo, kad mes irgi žengtume kartu ir kartu kurtume. Auga obelėlė, auga obelėlė, auga obelėlė, vėžinėlė, sugruovė žydė. Mes irgi prisidedam prie visų pasakytų žodžių, antrinam ir ne tik tai savai žodžiais, bet ir daino žodžiais, kurie sako, kad sykis jau užaugai čia, tam kaimely, toj Lietuvoj, Nijolė. Sakykit, kiek norit, kad paskutinį kartą darot, niekada negalės būti paskutinio karto, kol gyva, mes čia sutiksime visada čia. Yeah.
Tos liepos ir beržai ir visi gražiausi medžiai žaliuoja, žaliuos dar kartą, Nijolė. Už kalbam, kad čia susitiktume po tais beržais, liepom, ąžuolais ir kad tikrai visada būtų, kas po jais dainuoja. Anksti ryto keledamu, paredvarno dėdamu. Kad
pamėga dukrelo. Dukrutė jaunoje, vistaro ta žalioje, toj ilgai pamėgai su jaunuoju berneliu. Toj ilgai pamėgai su jaunuoju berneliu. Yeah.
Thank you.
вообще, вообще. Hey, bet reikia dar vieno. You know this one? One, two, three. Oh, this one? So then, go down shoulder. Shoulder. I guess. If that part case. Sorry, I thought I knew it. Дашня. Apakino kaip savo plaukų. Kaip geriausia būtų tavo suktyvi. Ai, ne. Yeah.
dar padarys. Dar. Ne, bet jau paleido. Jis iš viso, kaip Ronikėlį padusų, salinę pabučius. Vyna žvaigždė šviesi, kitada šviesesnė homona. Mergelį už visas puikesnė. Omona, mergelė, už visas puikės. Laukis, laukis, laukis. Jau Antanas žemaitiškas gražiai. Jau Antanas žemaitiškas gražiai. Yeah.
was living in New Orleans, for 6 months in the US. It's like very a mess, like the city and so on. We have a lot. And so, you know, we're living in the basement. It was cheap. And a lot of cockroaches. You were walking in the morning, you were seeing them. And, yeah.